Labas draugai, ir štai mano rankose yra nauja išsimontavusi oro pagalvė, o tai reiškia, kad mes vėl turim problemų. Kaip matėte ankstesnėje serijoje, aš į savo galinę važiuoklį įdėjau naujas oro pagalvės gautas iš Lietuvos. Tačiau nesėkmingai, nes pavažiavus vos 80 km, naujoji pagalvė vėl sugedo. O to priežastis yra štai šis žiedas, kuris buvo silpnai užplisuotas ir man važiuojant vienu momentu apatinė dalis tiesiog atitrūko nuo pačios pagalvės ir taip išėjo visas oras. Be viso to dar noriu paminėti, kad tai atsitiko sekmadienio vakarą, buvo tamsu ir nepaisant, kad čia vasarą į važiuoklę buvo investuota daug pinigų, tačiau problemos niekur nedingo ir jų atsirado netgi dar daugiau. Na, o šį kartą bandau ieškoti čia vietinių meistrų, kurie galėtų užpresuoti ir sutvarkyti šią oro pagalvę, tad viskas nėra daug laiko varoma. Tai esu Proformatic centre, parodžiau savo pagalvę. Čia nepresuoja, sakė, gali paieškoti naujos. Vyrukas išėjo pasižiūrėti naujos pagalvės ir žinosim informaciją taip pat. Pneumo centriukas nieko pasiūlyti negalėjo, neturėjo net ir naujos tokios pagalvės užsakymui. Deja, lingių jie irgi nededa, bet davė adresą žmogaus, kuris tokiais darbais užsiima ir galėtų tai padaryti. Ir mastau tokį variantą, galbūt tiesiog susidėti čia lingės ir pamiršti visiems laikams šitą galvos skausmą su oro pagalvėmis. Ką jūs apie tai manot, bičiuliai, parašykit būtinai komentaruose, kas geriau lingės ar airmatikas. Susiskambinau ir su Genadijumi iš pneumo karsų. Jis sako, siūsti atgal galima tą pagalvę. Pabandys presuoti stipriau. Beje, sakė, kad galima su šito busu važiuoti ant dviejų pagalvių, ką aš jau prieš tai dariau. Draugai, nutariau, kad nusiminėjau ratą ir išsimu antrąją oro pagalvę. Ant dviejų pagalvių bandysim važiuoti toliau. Už 50 km pakeliui yra garažas, kur galbūt galėtų man įdėti lingės. Pasižiūrėsim, kokia būtų kaina. Ar šią pagalvę reikia išimti ir veiks tik tai viena galinė pagalvė. Ratas grįžo į savo vietą, o aš čia stoviu su kapišonu, nes visą mano darbą trukdo nenaudelis lietus. Nors jau ir pavažiavom toliau nuo porto, tačiau čia vis dar užeina lietaus debesis ir bent jau 10 kartų per dieną taip trumpalaikiškai, bet palyja. Tai kokie tiltai prie Vila Nova de Fosco, kaip Amerika, Los Angeles. Visą laik smagu sugrįžti prie vandenyno. Apie 40 km kelio nuo mūsų praeito stovėjimo vietos ir štai pasiekėm tokią nuostabią aikštelę. Kemperiams skirta aikštelė, tiesiai ant vandenyno kranto, įvažiavimas toks kaip į Juodkrantę, į Nidą. Šalia yra didesnis miestas Figueira de Foz. Taip pat yra čia ir vandens išsipilimas ir visas kitas kemperiui priklausantis servizas. Beje, kažkur čia turėtų būti ir dušai, tai dabar einu jų paieškoti, o Virginija gamina mums pietus. Toks spotas yra visiškai nemokamas. Prieš mane yra toletai, o čia štai tokie lauko dušai. Pirmiausia, patikrint, ar veikia. O, veikia. Galėsim varyt maudytis ryte. O čia dar yra taip pat ir kojams nusiprausti, tokie mažesni. Paspaudi su koja mygtuką ir plauni savo kojas. Smėlėtas iš paplūdimio, nes šalia laiptai tiesi į paplūdimį ir aš jau girdžiu, kaip šniokščia vandenynas. Visai fainai, man čia patinka. Gražios kopos, vandenynas, o kitoj pusėj kemperio aikštelė. Čia šalia yra bariukas, galima užeiti išgerti kavos. Fantastinė vieta, kaip atpildas už šiandienos triusą remontuojant automobilį. Kadangi senai nebuvom parduotuviai, o daržovių atsargos išseko, tai šiandien valgysim paprasčiausius makaronus su lešiais ir turim dar iš namų atsivežtų burokėlių. Oras laukia labai nenuspėjamas, tai šviečia saulė, tai lyja, tai vėl šviečia saulė. Iš tikrųjų iš Portugalijos tikėjaus daugiau šilumos, bet yra kaip tik daugiau lietaus.
Naktis čia prie vandenyno kranto praėjo puikiai, oras šiek tiek lepina, kažkur ten slypi saulė, kartais išlenda ir pašviečia, o geriausia žinia tai, jog vakar man labai gerai pasisekė surinkti galinės oro pagalvės, viską padaryti tiksliai, ten dabar oras neišeidinėja. Štai taip. Tad yra vilties, kad turbūt nereikės keisti man čia to viso aparato, nereikės dėti lingių. Čia nepertoliausiai gyvena žmonės, kurie daro tokius darbus. Pasižiūrėsim, galbūt galės užpresuoti mano seną oro pagalvę ir pamiršti šitą bėdą. Tai status upgrade ir apsilankiau vienam servize, tai ten apžiūrėjo mano pagalvę, žiedų uždėti negali, nes neturi pneumatinių staklių, pasiūlė nebent sudėti lingės, kas man kainuotų apie 1000 eurų, sakė galima pigiau, jeigu nupirkti dėvėtas lingės, bet esmė ta, kad įdėjus lingės gali labai pasikelti buso galas. Tai toks variantas kaip ir nelabai tinkamas, bet to aš turiu visas naujas pagalvės ir jau į tai investavau daug pinigų, todėl čia buvo toks daugiau tik retorinis pasvarstymas dėl lingių. Bet štart serviso savininkas man pasiūlė kitą parduotuvę, kur apsilankyti, kur galimai gali uždėti šitą žiedą. Tai toks hidromarinka, kaip tik mum pakeliui link Nazarė krypties, nes ten radau visko, ko man reikia. Štai radau perėjimų, jungčių, atnaujinsiu visus, kad oras neitų, taip pat nusipirkau naujos langelės. Žodžiu, bus važiuoklė ledas. Užsukus į tą pačią hidromarinką, parodžiau savo šitą problemą. Tai jie pažiūrėjo, sako, okei, galim užpresuoti, turim staklės, viskas tvarkoj. Ir aš jau čia buvau be apsidžiaugęs, bet sako, tau žiedą šitą reikia pačiam čia vat uždėti, kad jis jau būtų viskas surinkta, jie tada tik užpresuotų. Nes jeigu iššovė, tai turėtų ir užsidėti. Su Virginija varom tiesiai į Leroy Merlin, ten ieškosim guminio plaktuko, viską patepsim ir turėtų viskas sueit gražiai ir davėšim atgal į hidromarinką, kad man užpresuotų ir tada nereiks niekur siūsti. Taigi bandymas užmontuoti baigėsi nesėkmingai, todėl grįžtų atgal į hidromarinką, bandysiu suaišnekėti, gal ją dar gali pabandyti užmontuoti. Jeigu ne, tai siunčiu pagalvę tiesiai į Pneumokars, į Lietuvą. Tai žodžiu, hidromarina buvo paskutinė tokia viltis, taip, jie gali čia užpresuoti, bet reikia žiedo ir dėja, jie tokio žiedo neturi. Ja, dabar laukia susirasti paštą ir važiuojam toliau į vietą, kur pasaulyje būna pačios aukščiausios bangos. Beje, bičiuliai, mažai rodau kažkokių vaizdų, nes pas mus, žinokit, laukia valyje, lyje visą dieną. But it's been raining. Tai kažkaip labai čia daug ir visko nerodau, bet tikriausiai patys suprantat, kad čia to lietaus ir Lietuvoje pakankamai daug, tai galit pažiūrėti savo per langą ir turėsit tą patį vaizdą, kas ir pas mane per langą. Va štai taip pat lyja. Labas rytas, vakar vėlai atvykom į Nazarę, buvo labai lietingas oras. Netrukus eisim pasivaikščioti po miestą, bet prieš tai mums reikia pasistiprinti ir šiandieną pusryčiams valgysim avižas, kurias ruošiau iš vakar vakaro. Turėjom štai tokio veganiško riešutų pieno ir jį sumaišiau su avižomis ir čia sėklomis, leidau pabrinkti per naktį ir dabar liko tik sudėti vaisius. Taigi bananą ir kyvį supjausiu plonomis rekelėmis, dedu vaisius ant išbrinkusios avižų košės, dar užbarstau namuose daigintų grikių ir nešu maistą ant stalo. Tikiuosi ir jūs išbandysit šį receptą. Skanaus! Nazarė miestas yra padalintas į dvi dalis. Mes esame aukštesnioje miesto dalyje, dar kitaip vadinama Ositio. Ositio yra įsikūręs ant aukštos salos. Nuo šių aukštų alų, susidariusių balkonų, galima labai gražiai stebėti vandenyno pakrantę bei apatinėje miesto dalį. Garsiausiai žymybė, būtent švyturys. Žmonės iš viso pasaulio suvažiuoja, susirenka stebėti būtent žiemos mėnesis čia siaučiančių aukščiausių pasaulio bangų. Fotografuojamės, būnam čia vienam iš balkonų. Jausmas toks, lyg būtų man Gibraltaro olos. Taip pat atvykus į Nazarę, pasijauti, kad viskas atgyjo. Artėjom link pietų Portugalijos ir čia žymiai daugiau turizmo, žymiai daugiau žmonių, daugiau veiksmo. Oras gerin, nuotaika po truputį linksmin.
Nazarės miškuose gyvendavo labai daug elnių. Leidžiantis žemyn link švyturio, štai elniams atminti 2016 metais, skulptoriai pastatė štai tokią labai įmantrią skulptūrą. Skiriama vienybei tarp žmogaus ir gyvūno. Žmogaus kūnas ir gyvūno galva. Atvykome prie žymiausios Nazario vietos Parol švyturio. Anksčiau šis švyturys buvo kaip gynybinis fortas ir švyturiu patapo tik 1903 metais. Iš šios vietos mes matome ne tik švyturių, bet matome du pagrindinius Nazarės paplūdimius. Tai pietinį paplūdimį ir šiūrinį, kuriame ir kyla didžiausios bangos. Čia būtent yra ta vieta, kur susirinka visi žmonės stebėti didžiausių bangų pasaulyje. Didžiausia banga, ant kurios laukia banglentininkas, yra 26 metrai, o pačios bangos yra užfiksuota, kad siekia daugiau negu 30 metrų. Sporto pakrantėje, ant šlaitelio atsisėdę su Virginija, stebim bangas, nieko nekainuoja, palieka didelį įspūdį, labai fainai, daugiau nieko čia ir nereikia. Šiandien bangos nėra labai didelės, apie 5 metrus, bet netrūksta žmonių norinčių čia pastebėti jas. Aš įsivaizduoju, kas darosi tada, kai bangos yra tikrai didelės. Vienas iš pagrindinių veiksnių, leidžiantis susidaryti tokioms didelėms bangoms, yra Nazare povandeninis kanjonas, gilus jūros grovys, kuris tęsiasi beveik iki pat kranto. Kai Atlanto vandenyno bangos pasiekia šį kanjoną, jos stipriai susikoncentruoja ir padidėja, taip sukurdamas įspūdingą reginį tiek bangų stebėtojams, tiek ekstremalaus sporto mėgėjams. Tokiose bangose išdrįsta surfinti tik patys profesionalai. Atėjome į vietą, kur labai puikiai matosi apatinioji Nazarės miesto dalis. Kad patekti ten yra du būdai. Galima leistis čia už manęs esančiais laiptukais arba galima važiuoti tramvajaus bėgiais. Kadangi šis tramvajus jau skaičiuoja daugiau negu 100 metų, šiuo metu yra remontas. Todėl mes leisimės laiptukais. Kol senasis tramvajus remontuojamas, pėsčiųjų takas tapo pagrindiniu keliu. Laiptukai ne tik sujungia dvi miesto dalis, bet ir suteikia galimybę pajusti Nazarę grožį bei kasdienį gyvenimą. Besileidžiant nuo kalno dar viena labai populiari vieta, kur žmonės mėgsta pasidaryti fotografijas. Štai yra tokios supinės su nuostabiu vaizdu į žemutinį Nazarė miestelį ir žinoma į pietinį šio miestelio paplūdimį. Nepraleidžiam progos ir mes čia pasidaryti gražių keletą kadrų ir judam toliau. Dabar esame Nazare pietinėme paplūdimyje, o čia yra uola, nuo kurios viršūnės mes čia ir nusileidom. Šiuo metu uždaryta funikulieriaus linija, maždaug prasideda laiptukai, kuriais mes čia taip nusileidom į apačią. Balkonėliai, kuriuos rodėm anksčiau, ten apačioje yra būtent tas švyturys garsusis ir jau už jo yra šiaurinė Nazare pusė, kur virsta pačios didžiausios pasaulyje bangos. Nors šiandien yra ta diena, kuomet skaitosi žemas bangų lygis, bet jos čia atrodo ganėtinai įspūdingai net ir tokiu atveju. Užsukom ir turgo, ir Audrius nesusilaikė nupirkti skanios duonos. Tai tiek daug duonos gabalėlį yra ir labai čia įdomiai ta duona atrodo. Vietoj pečiai kepta, va štai tokia spalva, tai būtinai paragausim. Po turgelį radom ir saldainių skirelių ir radom štai netgi karvutės. Čia Portugalijai, va štai tikriausiai karvutės saldainiai. Iš esmės, draugai, apatiniai Nazarei kažkokių daug įžymybių nėra, tiesiog čia daug yra kavinių, kaip ir tikram pajūrio kurorte, visokios parduotuvėlės, turgeliai, visi kviečia užeiti. Tad su Virginija irgi užsukom į vieną iš kavinukių, išgerti tradicinės kafe portugališkos kavos ir suvalgyti po desertą. Pats Nazare miestas kažkada buvo mažas žvejų kaimelis, įsikūręs 17 amžyje, bet supratus, kad čia didžiausias pasaulyje bangos, ilgalainiui pritraukia labai daug turistų, surferių ir šiuo metu miestelis tikrai yra išaugęs ir čia gyvena 20 tūkstančių žmonių.
tiek naujienų šiam kartui. Prenumeruokit kanalą, kas dar to nepadarė. O naujas video po savaitės arba ne po savaitės. Čiau. Čiau. Atsisveikinam su Nazare ir kad judam link pietų, išduoda vis gerėjantis oras, lietaus nematyti, saulė šviečia ir taip pat turim daugiau šilumos.